Labą dieną, gerbėmėjai sportotv.lt transliacijų gerbėjai, su jumis šiandieną didysis krepšinis iš Utenos. Kur Utenos? Multifunkcinėme sporto komplekse susitinka vietos Juventus ir LKL čempionai Kauno Žalgirio klubas. Šiandieną mūsų laukia tikrai įdomi dvikova, nenurašykime. Prieš šią dvikovą Utenos Juventus krepšininkų, kurie pastaruoju metu yra užsivedę ir pasiruošę kipti į atlapus pačiam LKL čempionui. Tuo tarpu Žalgiris po sėkmingų rungtynių Eurolygoje, kuomet buvo įveiktas Bambergo Brose Baskets pasipriešinimas ketvirtadienį, rezultatų 91-81, yra pasiruošę iškovoti dar vieną pergalę LKL čempionate, kuri būtų ketvirtoji. Savo ruoštų ketvirtosios pergalės šiandieną sieks ir Utenos Juventusas. Ir pristatykime abiejų komandų startinius penketukus. Taigi pradėkime nuo šeimininkų. Utenos Juventus, 7 numeris Aidas Viskontas, 12. Saulius Kulvietis, 15. Karolis Petrukonis, 31. Kieran Sherd, 32. Nikita Barinovas. Kauno Žalgirio komandos startinis penketukas, kuris jau yra aikštelėje. 9. numeris Simas Sanderis Vene, 19. Šarūnas Jasikevičius, 22. Mindaugas Kupšas, 23. Tomas Dimša ir 33. numeris Kšištof Lavrinovič. Rungtynių arbitrai Romualdas Brazauskas, Rydis Sabas ir Ignas Davainis, rungtynių komisaras Vytautas Kukarskas. Ir čia abiejų ekipų aukštaūgiai yra pasiruošęs šokti dėl kamuolio. Kupšas ir Petrukonis. Šią dvikovą laimi Žalgirietis ir Šarūnas Jasikevičius. Jau su kamuoliu ir rezga pirmąją savo komandos ataką Kupšas. Kol kas šis žaidėjas žaidžia toliai atsitraukęs. Jo rungtyniavimas pastaruoju metu nėra ypatingai puikus. Dabar jis būtent ir pelno pirmuosius savo komandos taškus. Na, kad Kupšas išautų nori kiekvienas Kauno komandos klubo narys, treneris ir kiekvienas gerbėjas. Vis dar laukime, kada šis žaidėjas parodys savo tikrąjį žaidimą. Jis tą gali padaryti ir dabar apdovanoja Aidą Viskontą bloku. Žalgirio priekinė linija nėra pati jauniausia. Kšištofas Lavrinovičius, Robertas Jevtokas, beje, pastarasis šiandieną nežaidžia. Jam buvo leista palsėti, kaip ir Martynui Pociui. Ir čia Utenos Juventus atsakymas, metimas netaiklus, jį bandė atlikti Kulvietis, taigi rezultatas nesikeičia, 2-0. Šiandieną taip pat nerungtyniaus ir naudingiausių Eurolygos savaitės žaidėjų tapęs Justinas Denmonas, puikiai pasirodęs mače prieš Bambergo ekipą, o čia Lavrinovičius dar kartą pelno 2 taškus ir žalgiriečiai per pirmąją minutę surenka 4 taškus. Tuo tarpu varžovai vis dar ieško kelių link čempionų krepšio. Širdas. Vėl tas pats Kulvietis, ne, šį kartą Petrukonis žaidžia prieš Kupšą ir Kupšas nėra tokia neįveikiama siena, kurios Petrukonis negalėtų apeiti. Ir dabar pabandė tai padaryti, tiesa metimas buvo sunkokas ir Lavrinovičius pasiūlė savo paslaugas gynyboje su Kupšu. Sustabdo Petrukonį, dar vienas Lavrinovičius metimas, šį kartą netaiklus, Kupšas ima kamuolį. Viskontas, žaidėjas tikra perdavimų mašina, pamenu rungtynės su LSU atletu, kuomet vyko Garliavoje, ten Viskontas išdarinėjo įvairius dalykelius ir žaidė fantastiškai su Nikita Barinovu, tiesa tą mačą Juventus pralaimėjo, o čia Nikita Barinovas išauna ir pelno pirmosius savo komandos taškus, tiesa užminant tritaškio linijos ir yra įrašomi tik 2 taškeliai, 4-2. Jasikevičius savo firminiu būdu palieka vieną iš savo tiesioginių oponentų už nugaros ir bandė atlikti metimą. Jis nėra taiklus. Širdas šiek tiek pameta kamuolį. Jasikevičius neypatingai ginasi prieš amerikietį. Ir kamuolį atkovojęs Barinovas gali suteikti savo komandai dar vieną šansą. Jo ir pasinaudoja Rusijos pilietybę turintis žaidėjas. Jis stos prie baudų metimo linijos ir gali išlyginti rezultatą. Taigi, kalbant apie abiejų ekipų situaciją turnyrinėje lentelėje, geresnėje pozicijoje, žinoma, yra Kauno Žalgiris. Jis turi 3 pergalės ir 1 pralaimėjimą ir toks rezultatas leidžia puikuotis 4 vietoje. Na, čempionams tokia pozicija tikrai per prasta. Tuo tarpu Utenos Juventusas sezono pradėjęs ne viena nesėkmė, per 6 rungtynes iškovota tik 1 pergalė. Po to sekė 2 laimėjimų iš eilės serija ir dabar Juventusas su 3 pergalėmis ir 5 pralaimėjimais yra 7 vietoje. Ir situacija su kiekvienomis rungtynėmis vis gerėjo, o tos pagerėjusios padėties kaltininkas, pavadinkime taip, yra vyriausias komandos treneris Virginijus Sirvydis, pakeitęs Vitoldą Masalskį ir atrodo, jog to
pasikeitimo trenerio poste labai reikėjo komandai. Kironas Širdas atkovojo kamuolį, veržiasi arčiau krepšio. Nikita Barinovas, Kulvietis iš toli, metimas netaiklus, visi čia užsivedė vietiniai sirgaliai. Aktyviai palaiko savo komandą, yra ir nemaža grupuotė Kauno Žalgirio žaliųjų fanų. Taigi žalia prieš raudoną, tokia šios dienos yra spalvų dvikova. Kulvietis, pražanga, prasižengė atrodo. Devintasis numeris, Simas Sanderis Vienė, jam yra įrašoma pirmoji asmeninė pražanga. Vieną pražangą turi ir Mindaugas Kupšas. Priešingoje barikadų pusėje dar niekas nėra prasižengęs. Kulvietis, Širdas, šį kartą Širdas žaidžia prieš Dimšą. Viskontas apeina Jasikevičių ir be jokių didesnių pastangų pelno 2 taškus. 6-4, pirmą kartą šiuose rungtynėse. Į priekį išsiveržia šeimininkai. Jie turi šiokią tokią persvarėlę. Reikia tiesiog užsivedimo ir prieš rungtynės kalbintas Virginijus Sirvydis teigia, jo komandos nuteikinėti tokią mačų tikrai nereikia. Širdas. Ir ten jį pagauna Gintautas Matulis, komandos kapitonas, sugražindamas į aikštelę, neleisdamas amerikiečių nukristi ant parketo. Taigi teigia Sirvydis, jog nereikia komandos nuteikinėti. Žinoma, kiekviena komanda nori kasti Žalgiriui. Ir šis LKL sezonas jau nekartą įrodė, jog net ir žaidžiant klubui, kuris yra pirmoje turnyrinės lentelės dalyje, tarkim prieš vieną iš outsiderių, reikia būti susikaupus visas rungtynes ir nepaleisti susitikimo gyjų už savo rankų. Matėme vakar, kas vyko Pasvalyje, kuomet vienas iš šio sezono geresnių klubų, pieno gražus Jasikevičiaus perdamas ir Širdas neturėjo nieko kito, kaip prasižengti prieš Mindaugą Kupšą. Taigi vakar Pasvalyje pieno žvaigždės tik po atkaklios kovos įveikė Panevėžio Lietkabelį, komandą, kuri šiuo metu yra paskutinėje turnyrinės lentelės vietoje, o ten mačas vienu metu atrodė jau buvo nuspręstas Lietkabelio pergalė. Kupšas realizuoja pirmąjį baudos metimą, trečiasis šio žaidėjo taškas šiandien. Ir ten Darius Griškienas pataikęs tolimą metimą išvedė Lietkabelį į priekį, tiesa likus žaisti 3.5 sekundės. Rainas Olanderis, panevėžiečių aukštaūgis, buvo nubaustas nesportinė pražanga, dar net neleidus pieno žvaigždėms išsimesti kamulio ir tuomet po šios pražangos sutvarkė reikalus, pasvaliečiai iškovojo pergalę. Na, tokios emocijos vyravo vakarą. Visus rungtynių momentus galite rasti puslapyje sportotv.lt. Taip pat kaip ir šių rungtynių epizodus po mačo trenerių komentarus. O čia netaikliai Juventus ataka ir rezultatas po tų dviejų Mindaugo Kupšo baudos metimų išlieka 6-6. Lavrinovičius kol kas sužaidęs tik vieną mačą Lietuvos krepšinio lygoje ir per jį pelnęs 20 taškų, tai buvo susitikimas su Kauno rajono LSU atletu. Ir ten puikiai žaidė Lavrinovičius ir kovingiesiems studentams nepavyko įkasti LKL čempionams. Viskontas 2 taškai. Dar vienas taiklus Viskonto metimas. Tuo tarpu minėtasis LSU atleto klubas nuskriaudė Utenos Juventusą. Tai buvo rungtynės Garliavoje prieš keletą savaičių. Ir tuomet komandą treniravo dar Vitoldas Masalskis ir buvo įdomu žiūrėti, kaip Utenos Juventusas bando prisivyti LSU atletą ir kaip po to atrodė viskas jau buvo perimta rungtynių kontrolę į savo rankas. Bet apie šį mačą po minutės pertraukėlės. Top sport lažybos. m.topsport.lt Radio Centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Let me tell you something. If you took away the money, if you took away the fame, if you took away the lifestyle and all the flash, what would you have left? Everything. Grįžtume į rungtynes po minutės pertraukėlės. Taigi minėjo, jog LSU atletas buvo įveikęs Utenos Juventusą. Tuomet komanda nerodė savo tikrojo žaidimo. Po rungtynių tuometinis uteniškių treneris Vidaldas Masalskis teigė, jog tuomet trūko Ernesto Žerskį ir viskas teko ant Aido Viskonto pečių. Na, nežinia, kaip ten iš tikrųjų buvo. Komanda nerodė savo tikrojo veido ir atrodė apsnūdusi. Dabar su Virginijumi Sirvydžiu
viskas bent jau emociškai atrodo visiškai kitaip. Komanda yra užsivedusi ir komanda kovoja kiekviename mače. Ir Virginijus Sirvydis atėjęs į komandą atvedė ją iš karto į dvi pergalės ir šiandieną kovojama dėl trečiosios. Nepasakysi niekaip kitaip. Kovojama tiesiog dėl pergalės, nesvarbu, ar tai yra klubas LSU Atletas ar Kauno Žalgiris. Reikia kovoti ir tas kovotojų mentalitetas ne vieną sezoną buvo būdingas uteniškių bruožas. Tikėsimės, jog jis ir toliau išliks tą vizitinę kortelę, kurią disponuoja Juventuso klubas. Dabar jie yra su kamoliu ir Aidas Viskontas kartu su savo kompanija pradeda dar vieną uteniškių ataką. Barinova su kamoliu pražydė šį sezoną žaidėjas, renkantis dviženklį taškų skaičių. Klimavičius perima kamolį ir čia tuo pačiu atsako Širdas. Ir įdeda kamuolį iš viršaus. Puikus epizodas Juventus komandos gretose. 10-6 toks dabar rezultatas sužaidus pusėje pirmojo kėlinio. Aikštelėje pasirodo ir Tadas Klimavičius. Vienėje su kamuoliu. Renkasi tokį atakos finišą ir nepelno dviejų taškų. Po to įrašoma pražanga Tadui Klimavičiui. Atrodo taip. Taip, pražanga baudžiamas žalgiriečių. Aukšta ūgis ir Saulius Štombergas. Laikinosios sostinės klubo strategas ruošia keitimą. Aikštelėje turėtų pasirodyti Vytenis Lipkevičius. Tiesa, puikiai sužaidęs mačia prieš Bambergo komandą ir parodęs, jog gali būti labai svarbia komandos dalimi. Puikus gynybos specialistas. Ir dabar Širdas turi jau atakuoti. Metimas desperatiškas ir netaiklus, o galėjo būti ir įdomu. Tarkim, jeigu Širdas būtų pataikęs, tuomet šis metimas daugiau pasitarnautų ne rezultato įtako, o turbūt tokia daugiau emocinių aspektų. Dimša. Dimša su kamoliu. Žaidžia vienas. Taškų pelnyti nepavyksta. Klimavičius atkovojo kamolį. Meta prieš AJ Matthews'ą ir aukštos amerikiečių rankos neišgazdina Tado Klimavičiaus, kuris per savo karjerą yra matęs dar ir netokių priekinės linijos žaidėjų visoje Europoje. O AJ Matthews'as galėjo tapti vienu pirmųjų amerikiečių, kuris būtų buvęs pašauktas iš NCAA trečiojo diviziono naujokų biržoje, kalbuojant apie NBA, tiesa to nepavyko. Ir po studijų JAF AJ Matthews'as prisijungė prie Utenos klubo. Viskontas. Šį kartą žalgiriečiai vėl patikimai ginasi beveik visas 24 sekundes ir būtent 24-ąją rungtynių atakos akimirką. Viskontas smeigia tritaškį ir rezultatas 13-8. Dar vienas perimtas kamuolys, gražus slalomas. 2 prieš 1. Dabar ir 3 prieš 1 Kulvietis. O čia galima būtų paprašyti ir nesportinės pražangos. Maždaug kokių 500 sirgalių dabar parodė šį rungtynių arbitro gestą. Tiesa, arbitras apsiriboja paprastą pražangą ir dar vieną minutės per traukėlę. Top Sport lažybos. m.topsport.lt Radio Centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Vičių koldūnai. Daug natūralaus įdaro ir itin plona tešla leis mėgautis kiekvienu kasniu. Dabar jau ir šeimininėse pakuotėse. Grįžtame į rungtynes po Sauliaus Štombergo paprašytos pasitarimo galimybės. Kol kas pirmasis šio mačo kelnys priklauso išimtinai Utenos Juventus ekipai. Jie kontroliuoja rungtynių vadžias savo rankose ir viskas kol kas jiems sekasi. Perimti kamuoliai yra vienas iš tų statistinių aspektų, kuris leidžia pirmauti Utenos Juventus klubui. Neretai klysta žalgiriečiai šiandien, tiesiog perdavinėdami vienas kitam kamuolius ir Širdas šiandieną jau ne kartą pavagė žaidimo įrankį ir tai padėjo savo komandai krautis pranašumą, kuris dabar yra 5 taškai, 13-8. O paskutinės atakos metu Šarūnas Jasikevičius be ceremonijų kabino už rankų Sauliui Kulviečiui, kuris dabar stos prie baudų metimo linijos. Čia visi susirinkusieji norėjo nesportinės pražangos, tiesa rungtynių arbitras apsiriboja paprastą asmeninę pražangą, o Šarūnas Jasikevičius turi apie ką pakalbėti. Negavęs nesportinės pražangos, jis dar bando pasakyti, na, rungtynių teisėjų, ašgi Šarūnas Jasikevičius. Kartais žiūrėkite ir atlaidžiau. Aišku, juokauju.
Šiandien rungtynių arbitrai nepaleidžia vadžių iš savo rankų ir viskas vyksta profesionaliai. Neveltų šioms rungtynėms teisėjauja Romualdas Brazauskas, Rytis Sabas ir Ignas Davniukas. Davainis, atsiprašau. Šarūnas Jasikevičius. Pasirodo aikštelėje ir Artūras Milaknis, taip pat ir Vytenis Lipkevičius. Milaknis. Jasikevičius šiandieną dar taškų nepelnės. Milaknis išvedamas ant tolimo metimo ir jis nėra taiklus su kamuliu Viskontas. Apsivaro Jasikevičiu ir tuomet sustabdo šią ataką. Širdas su kamuliu. Taip, reikia tiesiog surengti pozicinę ataką. Kol kas žalgiriečiai ginasi bent jau didžiąją atakos dalį sėkmingai, o tuomet per finalinės išpolio sekundės uteniškiai yra priversti mesti įvairius metimus ir čia dar vieną minutės pertraukėlę, šį kartą reklaminė. Husqvarna – pažabok laukinę gamtą. Specialūs pasiūlymai jau atstovų parduotuvėse. Kodėl aš geriu Vytautą, nes Vytautas padeda atgauti jėgas? Mineralizuokimės. Vilkyškių jogurto gėrimai – naujas ženklas, kad metas atsigaivinti. Suplak, atsuk ir gurkštelk nuotaikingų skonių jogurto gėrimų. Tikras minutinių pertraukėlių vajus čia per pastarąsias keletą akimirkų jau trečioji pasitarimo galimybė. Šį kartą tai buvo televizinė reklaminė pertraukėlė ir komandos galėjo šnekėti apie daug dalykų, kol kas Saulius Štombergas turėtų būti nusivylęs savo komandos žaidimu, bent jau gynyboje ir uteniškai pelno taškus. Aišku, kartais tie metimai, kuriuos atlieka Juventusas, yra tokie desperatiški ir tik sėkmė jau lydi šeimininkų komandą. Tačiau reikia gintis visų 100%. Tada gali būti tokių netikėtumų, kaip ir mačia su Šiauliais. Priminsiu tą mačą. Žalgiriečiai vykusi Žalgirio arenoje pralaimėjo Šiaulių klubui rezultatų 79-78. Ir tai buvo tik antroji šiauliečių pergalė. Ir dabar Šiauliai savo sąskaitoje turi du laimėjimus ir šešias nesėkmes. Taigi pergalė prie Žalgirį, kad ir kokia ji būtų saldi, tiesiog buvo viena iš tų retų galimybių pabaigti rungtynes pergalingai. Nikita Barinovas dar kartą iš toli, na, jeigu tai bus paliktas šis krepšininkas, jis per rungtynes gali nuskausminti Žalgirį ne vieną ir ne du kartus. Milaknis pražanga. Prasižengė tas pats Barinovas ir tai yra tik trečioji komandinė Juventus ekipos pražanga. Barinovo į pirmoji. Tuo tarpu Žalgirio gretose du krepšininkai turi po dvi pražangas, taigi paprasta aritmetika 2 plus 2, 4 komandinės pražangos. Aikštelėje matome ir Čižauską. Milaknis dar viena pražanga. Ir šį kartą jie baudžiamas Eidži Metjusas, 11-asis Juventus numeris aukšto ūgis, kuris ne kartą šį sezoną pasmagino vietinę ir kitų arenų publiką galingais dėjimais. Ne vienas ir nedutie dėjimai pateko į LKL savaitės top 5-tuką. Čižauskas. Arčiau krepšio renkasi tokį atakos finišą. Klimavičius ten ištėsi savo ilgas rankas ir atrodo, jog jos pailgėjo šios atakos metu ir atkovojo kamuolį. Ir pilno savo komandai 2 taškus. 15-10 po Klimavičiaus 2 taškio. Viskontas. Ojojoj, perdavimas tiesiai į savo atsarginių žaidėjų suolelį. Čia dar vieną minutės pertraukėlę jau ketvirtoji per šį kėlinį. Šį kartą jos prašo Virginijus Sirvydis. Top sport lažybos. m.topsport.lt Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Yeah.
Vičių koldūnai. Daug natūralaus įdaro ir itin plona tešla leis mėgautis kiekvienu kasniu. Dabar jau ir šeimininėse pakuotėse. Gana užsitęsė šis pirmasis rungtynių kėlinys, jau ketvirtoje minutės pertraukėlė ir jo, šį kartą paprašė Virginijus Sirvydis, nori pasitarti su savo ekipa, atsargu šis treneris ir mato, jog žalgiriečiai gali bandyti perlaužti šių rungtynių eigą savo naudai ir tiesiog reikia tai sustabdyti laiku. Kol kas viskas gerai klostosi Utenos Juventus ekipai, tiesa per pastarąsias keletą atakų jie nesugebėjo užpulti krepšio ir dabar matėme, jog Aido Viskonto perdamas Edgarui Stanioniui baigėsi klaida. Ir dabar Kauno Žalgiris turi šansą sumažinti savo komandos deficitą iki prieinamo per vieną metimą. Milaknis Čižauskas, Klimavičius, Lipkevičius. Šie žaidėjai aikštelėje, dabar Juventusas šiaip netaip atkovoja kamuolį, su juo vis dar raudonieji juteniškiai. Ir komandos kapitonas Gintautas Matulis pagaliau sutvarko šį chaosą ir kamuolys atsiduria komandos įžaidėjo Kyrono Širdo rankose. Dar vienas netvarkus perdavimas. Žalgiriečiai vos pradėjo aktyviau gintis iš karto. Sulaukė saldžių vaisių už tą puikią gynybą ne vienos atakos metu. Uteniškiai yra priversti matyti, kaip kamuolys krenda į užribį. Šį kartą viskas baigėsi laimingai. Širdas lieka 4 sekundės iki atakos pabaigos arčiau krepšio ir baigsis atakos laikas metą. Gulėdamas ant parketo ir dar kartą sėkmingai apsiginė žalgiriečiai, pamažu tvarko reikalus, tiesa, rezultatas vis dar nesikeičia dėl to nesėkmingo puolimo. O Nikita Barinova keičia Saulius Kulvietis, taigi pataikęs tą tolimą metimą Barinovas daugiau nieko ypatingai ir nenuveikė, dar pamiršau paminėti ir vieną taiklėjo baudą, Kulvietis taip pat pasižymėjo 2 baudų metimais. O komandos lyderis puolime yra Aidas Viskontas, čia Milaknis iš toli, metimas netaiklus. Šį kartą kamuolį atkovoja Paulius Jankūnas. Nekartą girtas savo karjeroje už puikiai atkovotų kamuolių uoslę, dabar Jankūnas atkovojęs šį kamuolį ir užuodęs jį po krepšiu gali pelnyti 2 taškus nuo baudų metimo linijos. Šiandieną Paulius dar nėra. Įmetęs taškų, jos atskaitoje tik 2 atkovoti kamuoliai. Žalgirio komandoje rezultatyviausias yra Tadas Klimavičius ir Mindaugas Kupšas. Šie 2 aukštaūgiai yra surinkę po 4 taškus. 2 pridėjo Kšištofas Lavrinovičius. Dabar Paulius Jankūnas nutraukia savo komandos taškų badą, mažina savo ekipos deficitą iki 3, 15-12 ir lieka žaisti kiek mažiau negu 20 sekundžių šiame pirmajame ketvirtyje. Vėl aktyvesnė žalgiriečių gynyba, Širdas su kamuoliu perdamas Matulį, prieš Matulį žaidžia Milaknis, 2 antrų numerių dvikova. 10 sekundžių iki šio kėlinio pabaigos. Panašu, jog Matulis kontroliuos kamuolį iki pat ketvirčio pabaigos. Reikia galvoti apie finišą, Kulvietį su žaidimo įrankiu, metimas netaiklus ir baigėsi šis pirmasis ketvirtis. Taigi po 10 minučių kovos rezultatų 15-12 pirmauja šeimininkai Utenos Juventus. Susitiksime po 2 minučių. Likite kartu. Top Sport lažybos. m.topsport.lt Radio Centras. Krepšinio ir galius numeris 1. Husqvarna, pažavok laukinę gamtą. Specialūs pasiūlymai jau atstovų parduotuvėse. Kodėl aš geriu Vytautą, nes Vytautas padeda atgauti jėgas. Mineralizuokimės. Vilkyškių jogurto gėrimai – naujas ženklas, kad metas atsigaivinti. Suplak, atsuk ir gurkštelk nuotaikingų skonių jogurto gėrimų. Į pabaigą artėja per traukėlę tarp pirmojo ir antrojo ketvirčių. Čia Utenoje rezultatas 15-12 pirmauja šeimininkai Utenos Juventus komanda žaisdama prieš LKL čempioną Kauno Žalgirį. Na, rezultatas galbūt nėra
tikėtas, tačiau visuomet namų komanda stengiasi pirmąjį kėlinį sužaisti gerai ir po to daug kas sprendžiasi jau antrajame ketvirtyje ir pamatysime, jeigu rungtynių vadžių iš savo rankų nepaleis Juventus ir per antrąjį ketvirtį, tuomet reikia tikėtis mums visiems neutraliems gerbėjams, jog ir antroji rungtynių dalis bus labai įdomi ir atkakli. Taigi pirmojo kėlinio reikalai, žalgiriečiai vienu kamoliu nusileidžia kovoje dėl atšokusių kamolių, tiesa žalgiriečiai atkovojo vienu kamoliu daugiau puolime ir sukūrė daugiau progų po netaiklių metimų. Ir tokio rezultato kaltininkas galbūt labiausiai yra netaiklų žalgiriečių metimai, dabar Milaknis kartu su Čižausku pelno 2 taškus. Ir žalgiriečių ataka mažina šeimininkų pranašumą iki minimumo. Taigi netaikliai atakavo krepšį, žalgiriečiai buvo priversti vytis varžovus, tuo tarpu Juventus komanda pataikiusi keletą metimų, kaip ir dabar Kyronas Širdas pataikojo antrąjį savo komandos tritaškį, sugebėjo šauti į priekį. Žalgiriečiai nepataikė ne vieno tolimo metimo, atakavo iš toli 4 kartus, sumetė visas 4 baudas, kalbant apie dvitaškių statistiką, žalgiriečiai atakavo 14 kartų, pataikė 5. Uteniškiai, mesdami dvitaškius, iš 8 kartų pataikė 4, 50% taiklumas, kalbant apie tritaškius metimus, iš 8, 2, 25% taiklumas ir lygiai tiek pat kartų atakavo nuo baudų metimo linijos, kaip ir žalgiriečiai 4 kartus. Komandos kol kas nesidalina rezultatyviais perdavimais, 3 kartus atidavė savo draugams kamuolį žalgiriečiai, tuo tarpu 2 rezultatyvius perdavimus atliko Utenos Juventus. Tokia rungtynių statistika, komandos retai klysta. Bent jau kalbant apie Žalgirį, jie suklydo 2 kartus, uteniškiai padarė 2 daugiau klaidų 4. Klimavičius, atsiprašau, tai buvo Lipkevičius, atakuoja iš toli ir pataiko. Metimas po šokinėje ant lango ir yra taiklus. 18-16 sužaista 1 minutė ir 10 sekundžių šiame antrajame ketvirtyje. Žalgiriečiai nuo pirmųjų akimirkų įrodinėja, jog neleis Juventus jaustis puikiai šiose rungtynėse ir renka vieną po kito taiklius metimus. Čia dar vienas perdavimas, vos nesibaigiantis klaida, Viskontas Petrukonį, Petrukonis prieš Klimavičių, bus sunku įveikti Petrukonį Klimavičių, tai tas ir įvyksta, o čia Jankūnas traukdamas kamuolį, jį nusvedžia į Utenos komandos atsarginių suolelį ir tai reiškia, jog dar vieną galimybę užpulti varžovo krepšį turi Juventus ekipa. Minėjau situaciją turnyrinėje lentelėje, priminsiu, jeigu jos dar nežinote, taigi žalgiriečiai žengia ketvirtoje pozicijoje, jie turi 3 pergalės ir vieną pralaimėjimą patirtą prieš keletą savaičių, šiek tiek daugiau rungtyniaujant su Šiauliu ekipa, čia netaiklus perdamas niekur ir po rungtynių. Virginijus Sirvydis tikrai pripažins, jog komanda darė tokių vaikiškų klaidų, kurių su čempionais Kauno Žalgiriu daryti tikrai nereikia. Čižauskas pražanga, jį rašoma Kyronui Šerdui. Tokia gruboka pražanga, bet matėme per pirmąjį rungtynių kėlinį, jog neka. Mažiau švelnesnė pražanga prieš Saulių Kulvietį atliko ir Šarūnas Jasikevičius, tuomet viskas taip pat baigėsi. Paprasta individualią pražanga. O čia Klimavičius stoja prie baudų metimo linijos ir gali išlyginti rezultatą, kuris yra 18-16, dabar 18-17. Taigi planas 18-18 kol kas vykdomas be jokių kliučių ir dar viena galimybė Klimavičiui. Pelnyti taškus nuo baudų metimo linijos. Šį kartą metimas nėra taiklus ir per anksti žengėsi į baudos aikštelį. Vienas iš žalgiriečių dabar sutrukdo Klimavičių dar kartą mesti baudų metimus. Na, jeigu ir nebūtų pataikęs, Utenos Juventus būtų atkovoję šį kamulį. Kamulio kritimo trajektoriją atspėjo. Vienas iš uteniškių. Čia Kyronas Širdas su kamuoliu, jį žaidžia prieš Milaknį, perdamas Viskontui, Viskontas arčiau krepšio, metimas taiklus, 2 taškai su pražanga. Na, Viskontas yra tokių metimų, sakykime, specialistas, jų tikrai nemoko krepšinio sporto mokyklose, tačiau žaidėjas jau pats išsiugdo uoslę metimui, susikūrimui progos ir Viskontas pataiko. Na, pavadinkime jį lietuviškoji dveinų veidų, kuomet tokie circus shot, kaip mėgsta vadinti NBA komentatoriai įkrenta į krepšį. 20-17, dėje Viskontas nepataiko maudos metimų, dėje visai vietiniai publikai. Lipkevičius su kamuoliu. Jankūnas, perdamas Klimavičių, 2 patyrusių žalgiriečių rezgama ataka ir tandemas suveikė puikiai. 20-19, Klimavičius aktyviai renka taškus šiame antrajame rungtynių ketvirtyje ir padeda savo komandai sumažinti dar kartelį deficitą iki minimumo. Na, panašu, jo gartėja. Pamažu žalgiriečių traukinys prie Utenos Juventus garvežio ir
Nikita Barinovas bando vėl patemti savo komandą į priekį, atkovoja pats kamuolį po netaiklaus metimo ir priverčia prasižengti vieną iš žalgiriečių. Pražanga atrodo įrašoma Pauliui Jankūnui, jeigu neklystu. Ir keitimas vietoj Karolio Patrukonio aikštelėje pasirodo Eidži Metjusas, amerikietis, kuris šiandieną kol kas nenuveikė ypatingų darbų puolime, nėra surinkęs ne vieno taško, atkovojo du kamuolius. O dabar Nikita Barinovas, kuris yra surinkęs keturis taškus, gali tapti antrų rezultatyviausių žaidėjų savo komandoje. Tiesa, po šio baudos metimo galima tik tai prisivyti Kyroną Šerdą. Rezultatyviausias šeimininkų gretose yra Aidas Viskontas, surinkęs devynis taškus ir dar atkovojęs du kamuolius. O Barinovas nepataiko dviejų baudos metimų. Na, per didelė prabanga yra prašauti metant nuo baudų metimų linijos rungtyniaujant su Žalgiriu. Reikia įmesti kiekvieną metimą, reikia kovoti dėl kiekvieno kamulio, reikia, kad kiekvienas perdamas būtų tikslus. Šiandieną Juventusas tai daro ne 100%, todėl žalgiriečiai pamažu ir artėja. Jankūnas, perdamas Milakniui, Milaknis nesiryšta atakuoti iš toli, renkasi kitokį atakos finišą. Jankūnas su kamuliu, reikėjo jau atakuoti, baigėsi atakos laikas, o čia... Kaip iškrapšto išmeti to ranko kamuolį Lipkevičius ir dar vieną ataką rodo. Lipkevičius jog reikia reksti ilgesnę pozicinę ataką ir niekur neskubėti. Lipkevičius, Klimavičius ir šį kartą atspėja. Klimavičius perdama amerikietis Juventus gretose ir po to seka jau pražanga. Aikštelėje vietoj Lipkevičius pasirodys Estas Simas Sanderis Venė, vienas iš trijų komandos legionierių. O čia minutės per traukelę. Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Kaulų čiulpų donorystė Lietuvoje vis dar apipinta mitais, nors tai nesudėtingas ir neskausmingas būdas išgelbėti gyvybę. Visada ir man gali to prireikti. Manau, kad jeigu tu kažkam duodi, kažkas ir tau duoda. Noriu pagituoti visus žmonės tapti donorais. Tai yra paprastas dalykas, kuris tikrai išgelbėtų kažkam gyvybę. Aš per visą savo gyvenimą nežinojau, kad tai taip galima lengvai padėti žmonėm. Kaulų čiulpų donorystė – paskutinė viltis pasveikti. Dovanoti gyvenimą – neįkainojama patirtis, praturtinanti ir subrandinanti. Puikiai krepšinio atmosfera čia Utenoje. Beveik pilnutėlė tribuna ir gražio šokėjos bei raudonasis velnės linksmina vietinę publiką ir kuri turi progų džiugauti. Šeimininkai pirmauja rezultatų 20-19 ir iki pirmosios rungtynių pabaigos, dalies pabaigos dar lieka 6 minutės ir 44 sekundės. Dar daug laiko ir dar visko gali nutikti per tą pirmąją rungtynių dalį. Šeimininkai Utenos Juventus ekipa apmažino savo apsukas puolime, aišku, nebe LKL čempionų Kauno Žalgirio pagalbos ir per tą beveik pusę sužaisto antrojo rungtynių ketvirčio. Šeimininkai yra pelnę 5 taškus, Žalgiris atsakė 7, Kulvietis bandė ten įkišti kamuolį Eidži Metjusui, sumanimas gal ir geras, tiesa netoks netikėtas, kad Kauno Žalgirio komandos krepšininkai neatspėtų, kur skrėtų kamuolys. Čižauskas. Metimas iš toli, metimas nėra taiklus, nepasižymi tolimai šūviais šis krepšininkas, šį kartą patvirtina savo kaip nelabai patikimo tolimų šūvių metiko reputaciją. Širdas žaidžia prieš Milaknį, šį kartą Milaknis patikimai ginasi prieš amerikietį ir jam nėra sutikta ne viena proga netgi pažiūrėti į grepšį. Lieka 7 sekundės iki atakos pabaigos, ne pirmo kartą šiandieną Juventusas užsižaidžia iki pat atakos. Paskutinio akimirkų Metjusas nepataiko, atkovoja kamuolį ir vėl nepataiko. Na, sakykime taip, bent jau antroji galimybė atakuoti krepšį buvo puikesnė ir amerikietis nepasinaudoja šią progą. Taigi rezultatas nesikeičia. Jankūnas laisvas iš toli, pataikyti gali ir tą daro. 22-20 laimi Kauno Žalgiris ir išsiveržė į priekį pirmą kartą nuo pat rungtynių pradžios, kuomet rezultatų 4-0 pirmavo. Laikinosios sostinės ekipa iš karto du keitimus ruošė Saulius Štombergas, aikštelėje pasirodys Tomas Dimša bei Kšištofas Lavrinovičius. Vieną keitimą atliks ir Virginijus Trivydis. Aikštelėje pasirodys Gintautas Matulis, jis keičia Nikita Barinovą. Taip atrodo ir vyksta.
Ir antrajame rungtynių kelnyje sužaista beveik pusę laiko. Juventusas tęsia savo ataką su kamuliu Viskontas. Viskontas ir čia perdamas Gintautui Matuliui ir perdamas buvo kiek per stiprus. Ne pirmą kartą šiandien matome tokias tendencijas, kuomet norėdami užpulti krepšį, Utenos Juventusas tiesiog prisifasuoja, taip pavadinkime krepšininkų terminais. O čia keitimas ir į aikštelę žengia Tomas Černeckis, naujas veidas Utenos Juventus gretose. Debiutavęs mače su Kėdainių Nevėžiu, padėjos komandą iškovoti pergalę ir Černeckis į komandą atėjo iš Panevėžio Lietkabelio ekipos, kurioje rungtyniavo mėnesį ir ten nebuvo pats paskutinis ekipos krepšininkas, rinkęs kiek daugiau negu po 8 taškus tiek Lietuvos krepšinio lygos, tiek Baltijos krepšinio lygos pirmenybėse. Ir sulyg Tomo Černeckio ateimų komandą paliko Ernestas Ežerskis, kuris anot pranešimų internete ekipą paliko abipusį sutarimu. Aikštelį vietoj Čižausko žengia Šarūnas Jasikevičius ir jis dabar pabandys vadovauti savo komandai, dar ir pamoko Tomo Dimšą, ką reikėtų daryti šio išpuolio metu. Žalgiriečiai turi 14 sekundžių, Dimšą su kamuoliu slysteli, Vene, vėl Jasikevičius, čia Žalgiris perdavinė kamuolį ties tritaškio liniją ir dabar metimas iš toli labai netaiklus su kamuoliu, vis dar liks LKL čempionai, kuriems lieka 5 sekundės iki atakos pabaigos. Žalgiriečių fanai dabar nustelbė vietinę publiką, kuris stebi šią ataką, lyg tai būtų gyvybės ir mirties klausimas, atrodo suakmenėję visi fanai ir nori pasižiūrėti, kuo baigsis šis išpolis, o ne paskanduoti. Na, puikia, sirgalių armija turi vietinę komandą, o čia dar vieno minutės pertraukėlė, kurios prašo Virginijus Sirvydis. Skvarna, pažabok laukinę gamtą. Specialūs pasiūlymai jau atstovų parduotuvėse. Kodėl aš geriu Vytautą, nes Vytautas padeda atgauti jėgas. Mineralizuokimės. Vilkyškių jogurto gėrimai – naujas ženklas, kad metas atsigaivinti. Suplak, atsuk ir gurkštelk nuotaikingų skonių jogurto gėrimų. Grįžtame po Virginiaus ir video paprašytos minutės pertraukėlės. Rezultatas čia Utenoje 20-22, kol kas ne itin rezultatyvus antrasis šių rungtynių ketvirtis ir žalgiriečiai sugebėjo pavyti savo varžovus Utenos Juventus ir juos pralenkti. Taigi, pagal šio kėlinio rezultatą, rezultatu 10-5 priekyje LKL čempionai iš Kauno. O dabar savo persvarą iki 4 taškų gali padidinti Kšištofas Lavrinovičius, kuris, pamenu, per pirmąjį ketvirtį tokią pat persvarą buvo sukrovęs per pirmojo kėlinio pradžią. Ir Kšištofas pataiko šiaip netai pirmąjį baudos metimą. Lietuvos rinktinės žaidėjo sąskaitoje jau 3 taškai. Jis, kaip mes visi žinome, padėjo mūsų šalies nacionaliniai komandai iškovoti Europos krepšinio čempionato sidabrą. Ir čempionate Kšištofas Lavrinovičius buvo vienas iš tų žaidėjų, kuris sugebėdavo patemti mūsų šalies rinktinę į priekį. Na, o čia jau vyksta Lietuvos krepšinio lygos pirmenybės ir dabar Kšištofas Lavrinovičius išvedė savo komandą 4 taškais į priekį. Su visais žalgiriečiais bėga į polimą, Jasikevičius savo stiliumi netakuoja iš toli. Vėl gauna kamuolį į rankas ir prieš Petrukonį Lavrinovičius žaidžia taip, kaip jis moka daryti geriausiai. Pelno 2 taškus ir Žalgiris jau kraunasi 6 taškų pranašumo, taigi po truputėlį tolsta. Svečiai iš Kauno nuo savo oponentų ir dabar Širdas su komandos draugais turi galvoti, kągi reikėtų keisti polime, kad tie perdamai būtų tikslesni ir tie metimai būtų sukūrėmi iš patogesnių padėčių. Dabar Petrukonis. Atrodo, situacija gal ir nebuvo pati blogiausia, tiesa. Ar pabūgęs varžovų, ar nepasitikėjo savo jėgomis, nepataiko iš pokrepšio. Ir Kauno Žalgiris. Skubai dar vieną ataką. Sumanimas geras. O čia pražanga, kuris siūs Kyroną Širdą prie baudų metimo linijos. Abi komandos yra prasižengusios po 4 kartus, taigi kiekviena nuobauda
yra baudžiama baudų metimais. O Dimša yra baudžiamas pirmąją asmeninę pražangą. Ana atsarginių žaidėjų solelio sėdasi. Paulius Jankūnas yra aikštelėje. Po ilgesnės pertraukos pasirodo Mindaugas Kupšas, kuris šiandieną yra surinkęs 4 taškus. Ir atkovojęs vieną kamuolį Širdas. Turi galimybę surinkti savo 7 tašką su ta sąlyga, jeigu pataikys ir pirmąją, ir antrąją baudą. Taigi kol kas planas 7 vyksta puikiai. Jasikevičius apeina Širdą, pasiaiškino su visais, su Juventus krepšininkais, su savo komandos žaidėjais. Na, Jasikevičius mėgsta kalbėti, kaip ir jo brolis. Vakar teko komentuoti NKL rungtynes Kaune, kur susitiko Žalgirio dubleriai ir Marijampolė Sūduva Mantinga. Ten Šarūno Jasikevičiaus brolis Vytenis buvo nubaustas techninę pražangą už tas pačias kalbas. Taigi iš Jasikevičių klano kalbų su teisėjais tikrai neatimsi. Ir per savo karjerą Jasikevičius yra užsidirbęs ne vieną techninę pražangą. O dabar Eidži Metjusas pamoko, kad ne kalbomis, o darbais reikia aikštelį įrodinėti savo vertę ir galingai blokuoja labiausiai patyrusį kauniečių žaidėjo. Čia viskas po to baigėsi tuo, jo kamuolys siūstas vienam iš teniškių, atrodo, tai buvo Nikitai Barinovui, pataiko į žalgiriečių koją. Černeckis yra pasiruošęs pakartoti šią ataką, tiesa, ji turi prasidėti nuo pat Utenos aikštės prieigų. Matulis lieka 10 sekundžių iki atakos pabaigos, per aukštai varinėjo šį kamuolį ir vos jo nepraranda 8 sekundės iki išpuolio finišo. Ir 3 minutės bei 7 sekundės iki pirmosios rungtynių dalies pabaigos. Antrasis ketvirtis, kaip jau kalbėjome, priklauso Kauno žalgiriečiams. 4 sekundės iki finišo. Širdas, Matulis ir ten klaida. Na, klysta labai daug antrajame rungtynių kelyje Utenos Juventus. Ir čia dar vieną minutės pertraukėlė. Taip, atrodo, paskutinę savo pasitarimo galimybę išnaudoja ir Saulius Štombergas. Top sport lažybos. m.topsport.lt Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Vičių koldūnai. Daug natūralaus įdaro ir itin plona tešla leis mėgautis kiekvienu kasniu. Dabar jau ir šeimininėse pakuotėse. Grįžtame šias rungtynes, Saulius Štombergas, atrodo, jis paprašo minutės pertraukėlės. Čia iki antrojo ketvirčio pabaigos dar lieka žaisti 3 minutes. Lygiai tiek laiko rodo rungtynių švieslentė ir rezultatas 26-22. Utenos Juventus krepšininkai dabar yra besivienčių vaidmenyje. Jie per antrojo rungtynių kėlinį pralošė krepšininkų terminais tariant 7 taškus ir antrojo ketvirčio rezultatas 14-7. Vien per antrąjį šių rungtynių kėlinį Utenos klubas suklydo 6 kartus, žalgiriečiai tų klaidų padarė 3 ir 6-3 ir matome iš karto pasikeitusią situaciją rungtynių švieslentėje. Pataikė ir per šį kėlinį ir vieną tolimą šūvį žalgiriečiai, jie atliko Paulius Jankūnas, dabar pavyksta apsiginti šeimininkams, Černeckis su kamoliu, gražus perdamas Barinovui ir Rusas įdeda kamolį iš viršaus ir iš karto Žydrūnas Urbanas rodo užsivesti visai vietiniai publikai, užsivesti visiems žaidėjams. Atsibunda ir raudonųjų velnių sirgalių armija. Jasikevičius dabar bandys nuraminti šias aistras ir tą daro sėkmingai kartu su Kšištofu Lavrinovičiumi. Lavrinovičius pelno 8 tašką, jis žaidžia sėkmingai šiame ketvirtyje ir patikimas žaidėjas, kuris puikiai įsilietų į bet kokią Europos komandą, tuo aš net nebejoju, dabar renka savo 8 tašką. Viskontas Barinovas nori ir jis pasižymėti, metimas nebūtų įskaitytas, net jeigu ir būtų įkritęs. Ir dabar Nikita stoja prie baudų metimo linijos ir galės surinkti savo 8 tašką. Šį sezoną nuo baudų metimo linijos Barinovas atakuoja 73% taiklumų, taigi nėra pats prasčiausias baudų metikas savo komandoje ir gali sumažinti savo komandos deficitą dabar jau tik iki minimo, neįkrenta pirmoji bauda. O baudų metimai per pirmąjį rungtynių kėlinį nebuvo jokio problema Utenos Juventus komandai. Pataikė savo metimus Juventusas, o dabar
iš 10 metimų 7 yra pasiekę tikslą. Dimša. Ieško atsidengusių komandos draugų, kol kas Jasikevičius bando tą padaryti, bet Aidas Viskontas kaip pirštinė prilipęs prie patyrusio žaidėjo, tiesa dabar pavyksta atitrūkti Jasikevičiui ir baudžia iš karto savo jaunąjį oponentą, pelno 2 taškus, rezultatas 30-25, žalgiriečiai grįžta prie tos rekordinės persvaros, kuri yra 6 taškai, kuri tiksliau buvo 6 taškai, dabar komanda skiria 5. Barinovas laisvas iš toli. Metimas netaiklus, iš karto bėgo kovoti dėl kamuolio ir pražanga. Atrodo, jį įrašoma AG Matthews'ui, bent jau šis žaidėjas buvo išskirtas rungtynių arbitrų. Keitimas vietoje AG Matthews'o pasirodo aikštelėje 15-asis numeris Karolis Petrukonis. Taip, AG Matthews'ui yra įrašoma trečioji asmeninė pražanga. Jis yra tas krepšininkas, kuris turi daugiausiai asmeninių nuobaudų šiose rungtynėse. O čia iš karto ta pražanga, kurią buvo nubaustas amerikietis, gali būti paversta 2 baudų metimais į šeimininkų krepšį ir joniškietis. Mindaugas Kupšas prometa pirmąją savo galimybę nuobaudų metimo linijos. Jis galės išvesti savo komandą į tą pačią rekordinę persvarą, tiesa nedaugiau. Ir antrasis metimas yra taiklus, taigi rezultatas 31-25 ir... Manyčiau, jog per tas likusias beveik 80 sekundžių uteniškiai turėtų sužaisti taip, kaip jie moka, taip, kaip jie skriaudė ir Šiaulius ir Nevėžį ir parodyti savo tą tikrai raudoną į velnio veidą. Viskontas. Perdomas Stanionį žaidėjas, kuris praėjusį sezoną NKL pirminybėse darė ką nori su varžovu komandos gynyba. Šį kartą jis pasirenka perdomą komandos draugų ir Saulius Kulvietis. Nusiminęs lyg nepavykusio sandorio dėl nupirktos žemės, dabar grįžta į savo krepšio poziciją ir grįš į gynybą. Jasikevičius perdamas Labrinovičiui, šis gali pataikyti iš toli, metimas netaiklus, su kamuoliu Stanionis šoka aukščiau negu Kupšas. Keistoka tokia kova ir atkovoja kamuolį ir pelno 2 taškus. Gražus Stanionio slalomas, nesurado jokios kliūties. O jeigu ir būtų jį buvus, atrodo būtų ir peršokusius. Stanionis buvo užsivedęs, pelno 2 taškus ir daro tai, ko labai reikia komandai. Renka taškus, 27-31. 4 taškų deficitas, kurį turi šeimininkai. Dimšas, Jasikevičius, Bilavri, Kupšas yra vienoje pusėje su kamuoliu, susispaudžia žalgiriečiai. Stanionis vos neperima kamuolį, lieka 2 sekundės iki atakos pabaigos. Kupšas atakuoja desperatiškai ir baigėsi šis išpolis nesėkminga ataka. Na, sunkiai suprantama žalgiriečių ataka ir tikrai ten nebuvo įdėtos visos pastangos pelnyti taškus. O dabar lieka 4 sekundės, Viskontas su kamuoliu, lyg ir pats ruošiasi baigti šią ataką. Reikia atakuoti, metimas ir jis netaiklus. Taigi po 20 minučių kovos rezultatų 31-27 pirmauja Kauno Žalgiris. O čia yra skelbiama ilgoji rungtynių pertrauka, taigi susitiksime po 15 minučių. Likite kartu. Top Sport lažybos. m.topsport.lt Radio Centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Let me tell you something. If you took away the money, if you took away the fame, if you took away the lifestyle and all the flash, what would you have left? Everything. Husqvarna – pažabok laukinę gamtą. Specialūs pasiūlymai jau atstovų parduotuvėse. Kodėl aš geriu Vytautą, nes Vytautas padeda atgauti jėgas. Mineralizuokimės. Ja.
Vilkyškių jogurto gėrimai – naujas ženklas, kad metas atsigaivinti. Suplak, atsuk ir gurkštelk nuotaikingų skonių jogurto gėrimų.
Sport lažybos. m.topsport.lt. Radio Centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Let me tell you something. If you took away the money, if you took away the fame, if you took away the lifestyle, and all the flash, what would you have left? Everything. Skvarna, pažabok, laukinę gamtą. Specialūs pasiūlymai jau atstovų parduotuvėse. Kodėl aš geriu Vytautą, nes Vytautas padeda atgauti jėgas? Mineralizuokimės. Vilkyškių jogurto gėrimai – naujas ženklas, kad metas atsigaivinti. Suplak, atsuk ir gurkštelk nuo taikingų skonių jogurto gėrimų. Radio Centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Kaulų čiulpų donorystė Lietuvoje vis dar apipinta mitais, nors tai nesudėtingas ir neskausmingas būdas išgelbėti gyvybę. Visada ir man gali tau prireikti. Manau, kad jeigu tu kažkam duodi, kažkas ir tau duoda. Noriu pagituoti visus žmonės tapti donorais. Tai yra paprastas dalykas, kuris tikrai išgelbėtų kažkam gyvybę. Aš per visą savo gyvenimą nežinojau, kad taip galima lengvai padėti žmonėm. Kaulų čiulpų donorystė – paskutinė viltis pasveikti. Dovanoti gyvenimą – neįkainojama patirtis, praturtinanti ir subrandinanti. Top Sport lažybos. m.topsport.lt. Radio Centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Vičių koldūnai. Daug natūralaus įdaro ir itin plona tešla leis mėgautis kiekvienu kasniu. Dabar jau ir šeimininėse pakuotėse. Grįžtame į šias rungtynes, priminsiu, jūs stebite Lietuvos krepšinio lygos mačą, kuriame Utenoje susitinka vietos Utenos Juventus bei LKL čempionas Kauno Žalgiris. Taigi po pirmųjų 20 minučių rezultatas čia. 31-27, pirmauja Kauno Žalgiris, lyg ir viskas pagal tas tendencijas, kurias nustatė krepšinio ekspertai. Ir pagal tai, kaip daugelis ir įsivaizduoja krepšinio sirgalių, jog Žalgiris turėtų laimėti. Na, kol kas žalgiriečiams sunkiai sekasi įrodinėti savo pranašumą, rezultatas puikiai matote koks yra, tik 4 taškų pranašumas, taigi persvara nėra triuškinanti ir persvara nėra, kuri nulemtų, jog pirmojo rungtynių dalis sutvarkė visus reikalus. Stanionis po krepšiu čia bandė pelnyti taškus per Tadą Klimavičių, galbūt šiek tiek avantiūriškas bandymas. Tadas Klimavičius tikrai neleis už save ne vienu centimetru mažesniam krepšininkui. Laisvai nardyti po krepšį. Širdas vos neperima kamulio iš Vytenio Lipkevičius rankų ir Lipkevičius galų gale jį praranda. Stanionis prieš Lavrinovičių ir pelno 2 taškus, 29-31 ir per pirmąją minutę Juventus sugeba panaikinti savo komandos deficitą per pusę, nuo -4 iki -2. Taigi, kokie reikalai vyko per pirmosius 2 kėlinius, galima skaityti, kad Kauno Žalgirio komanda į priekį traukė priekinę liniją, kuri pelnė 25 taškus iš 31. Dabar Artūras Milaknis bando pajungti ir antroje Kauno Žalgirio liniją ir pataiko tolimą šūvį. Vienintelį metimą iš toli. Iki šiol Žalgirio gretuose buvo pataikęs Paulius Jankūnas, taigi priekinės linijos žaidėjas, kuris dar kartą įrodė, jog šiandieną Kauno Žalgiris gali atsakyti daug reikalų žaisdamas vien per
savo aukštaugius, na, žinoma, reikia ir kitos grandies paslaugų ir tuomet rezultatas tavo naudai didės lyg ant mielių. Tuo tarpu Utenos Juventus gretose priešingai viskas buvo bandoma atlikti per mažiukų grandį, Viskontas surinko 9 taškus, tuo tarpu 7 pridėjo Kirono Šerdas ir 7 įmetė Nikita Barinovas, taigi šie 3 banginiai, ant kurių laikėsi visas Juventus žaidimas, tempė komandą į priekį, arba bent jau neleido Žalgiriui atsiplėšti gerokai. Pražanga prieš Vytenį Lipkevičių ir būtent šis žaidėjas tos prie būdų metimo linijos ir galės sukrauti savo komandą į rekordinį pranašumą, kuris dabar po to Milaknio 3-taškio metimo jau yra 5 taškai, o Širdas yra baudžiamas trečiaja asmeninė pražanga ir iš karto tai matydamas Virginijus Sirvydis siunčia šį žaidėją ant atsarginių žaidėjų suolelio. Vietojo aikštelėje rezultatyviausias šeimininkų komandos narys Aidas Viskontas. Jis priminsiu yra pelnęs 9 taškus, tiesa nėra atlikęs ne vieno rezultatyvaus perdamo. Pagal šią statistinę grafą pirmauja Kirono Širdas, jis yra atlikęs 2 rezultatyvaus perdamus iš viso. Per 2 kėlinius Utenos Juventus komanda atliko 9 rezultatyvaus perdamus, tuo tarpu žalgiriečiai atsakė 9. Kulvietis, jo šūvis iš toli, metimas netaiklus, šį kartą lyg ir paforsavo įvykius aikštelėje, Barinovas su kamoliu, 2 taškai su pražanga. Žinoma, kam sekasi, tam reikia duoti kamolį į rankas, dėl Barinovui šiandieną nėra prasčiausias mačas, jis dabar pelno 9 tašką ir turi galimybę toliau sėkmingai rinkti taškus. Šį sezoną Barinovas yra rezultatyviausias savo komandoje, jo vidurkis yra 13,4 taško, dar spėjo atkovoti ir po 6 kamolius, taip pat geriausias rezultatas visoje Utenos Juventus ekipoje ir Barinovas, kuris yra savo komandos lyderis ir turėjo įrodinėjo, jog ir žaisdamas prie Žalgirį, jis gali atlikti lygiai tokį pat vaidmenį, kokio iš jo ir nori Virginijus Sirvydis. Rezultatas 35-32 ir šiek tiek atitrūkė Žalgiris dabar yra vėl priverstas stebėti, kaip Juventus komanda prisivėjo juos, o Milaknis neleidžia tam įvykti, dar kartą smeigia šūvį iš toli ir atrodo, jog atsigauna toliu šaudė artilerija, arba bent jau atsigauna įdaro ir itin plona tešla, leis mėgautis. Antrai tolimo metimą iš eilės ir komandas vėl skiria 6 taškai. Iki tol Milaknis atakavo tik tai vieną kartą iš toli ir tą metimą prometė, o dabar 2 taiklų šūviai iš 2. Viskontas, jo metimas nėra taiklus, kad šis žaidėjas gali pataikyti, įsitikino ne vieną LKL komandą. Kamuolį vis dar kontroliuoja savo rankose šeimininkai. Viskontas pamato Barinovo ir šis pelno 2 taškus. Ten po krepšiu buvo Milaknis ir Čižauskas ir nieko jie negalėjo padaryti. Klimavičius dar nebuvo spėjęs susigaudyti, kas gi ten vyksta po krepšiu. Ir rezultatas 34-38. 4 taškų deficitas Milaknis dar kartą iš toli, šį kartą nebetaikliai. Na, trečias tolimas šūvis iš eilės galėtų ir morališkai palaužti šeimininkų komanda, šį kartą to neįvyksta ir toliau užsivedė Utenos žaidėjai, gali mažinti savo deficitą. Stanionis žaidžia prieš Milaknį, Barinovas nepataiko ir šį kartą taškų pelnyti rusų nepavyksta, taigi turi šiek tiek apraminti reikalus aikštelėje, o atrodo, jog 2 keitimai iš karto šeimininkų gretose vietoj Eidži Metiso aikštelėje Petrukonis ir vietoj Stanionio aikštelėje komandos kapitonas Gintautas Matulis. Trečiajame kelnyje jūsų žaisos 3 minutės ir 36 sekundės. Pagal šio kelnio rezultatą lygybė 7-7. Priminsiu, jog kas vyko per pirmąją ketvirtį, jį 3 taškais laimėjo šeimininkai 15-12. Antrasis kelnys priklausė žalgiriečiams, jo rezultatas 19-12. Dabar po krepšiu Kšištofas Lavrinovičius, jį žaidžia prieš iš vieno iš savo tiesioginių oponentų ir numušė kamuolį Utenos Juventus aukštaūgis, tai buvo Petrukonis ir apsigynę gudriai šeimininkai dabar gali toliau mažinti pranašumą, kurį turi Žalgiris ir čia prisižaidžia su kamuoliu ir dabar Milaknis gali užbaigti šią ataką, tą ir daro, taip elegantiškai įmeta kamuolį į krepšį ir 8 Milaknio taškas vien per šį ketvirtį ir rezultatas 40-34 Milaknio sąskaitoje, tie patys 8 taškai visi surinkti per šį ketvirtį. Barinovas yra ginamas 2 žalgiriečių ir Vytenis Lipkevičius ne pirmą kartą šiandieną iškrapšto kamuolį iš Juventus krepšininkų rankų ir kitoje aikštės pusėje jau Čižauskas provokuoja vieną pražangą po kitos. Dabar prasižengia prieš jaunąjį žalgirietį Aidas Viskontas, o vietoje Čižausko aikštelėje pasirodo Kaspar Svetsvagars, bet jo žaidimą išvysime po minutės pertraukėlės, kurios prašo Virginijus Sirvydis.
Top Sport lažybos. m.topsport.lt. Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Vienu kasniu. Dabar jau ir šeimininėse pakuotėse. Grįžtame po minutės pratrukėlės ir jau kas nežinote, šiuo metu Garliavoje vyksta dar vienas Lietuvos krepšinio lygos mačas, kuriame susitinka Kauno LSU atletas, žaidžiantis su Alytaus Dzūkijos klubu, klubu, kuris senokai jau rungtyniavo LKL pirminybėse, taigi susidėliojo tvarkaraštis, jog Dzūkai nežaidė kurį laiką rungtynių ir dabar sugrįžę po pertraukėlės, jie ir pirmauja ten Garliavoje rezultatas 23-19, jeigu esate vienas iš šių dviejų komandų fanų, galite įsijungti kitą sportotv.lt transliaciją ir stebėti mačą Garliavoje. Na, o kitas mačas, kuris nuo 5 valandos prasidės Šiauliuose, ir ten susitiks vietos Šiaulių klubas, žaisintis su vienu iš LKL lyderių, Kėdainių Nevėžių. Mačo pradžia, kaip ir minėjau, nuo 5 valandos ir taip pat šį susitikimą išvystė tiesioginėme sportotv.lt eterė, taigi 3 transliacijos, 3 krepšinio porcijos ir mes čia toliau grįžtame į veiksmą Utenoje, kur Kasparas Svetslagars pirmą kartą pasirodo aikštelėje, Latvijas dar šiandieną nerungtyniavęs ir šios atakos metu Tadas Klimavičius pabandė sutvarkyti reikalus, ėmėsi iniciatyvos ir jo metimas iš toli nėra taiklus, su kamuoliu jau Gintautas Matulis. Ir dar vienas gana rizikingas perdavimas, šį kartą Kirnui Širdui, amerikietis šiaip netaip sugraibo kamuolį ir pradeda pozicinę savo komandos ataką. Barinovas, pelnęs jau 12 taškų šiame mače, 5 iš jų surinko per trečią kėlinį, 4 sekundės iki atakos pabaigos. Reikia galvoti apie finišą, Barinovas atlieka šį metimą ir jis nėra taiklus su kamuoliu Petrukonis ir kasgi ten pražanga. Prasižengė Tadas Klimavičius, iš karto pripažįsta savo pražangą ir sustabdytas pražanga. Karolis Petrukonis dabar galės su komandos draugais pratesti šią ataką, o Gintautą Matulį dar kartą šiame kelnie keičia Aidas Viskontas, pailsėjęs keletą akimirkų sugrįžta aikštelę. Dabar yra ta akimirka, kuomet Juventusui reikėtų pagalvoti apie dar vieną bandymą sumažinti svečių iš Kauno pranašumą. Jis yra išaugęs iki 6 taškų, toliau paleisti žalgiriečius būtų labai ir labai pavojinga. Petrukonis po krepšių ten be pražangos. Prieš jį ginasi aukštaugiai iš Žalgirio komandos. Vetsvagars, perdamas Milakniui, šis laisvas iš toli metimas netaiklus, prieš tai pataikė 2 kartus būdamas ir prastesnėje pozicijoje. Priminsiu, jog Milaknis iš karto per šį kėlinį šovė į rezultatyviausių Kauno Žalgirio krepšininkų sąrašo viršūnę. Jis turi 10 taškų, vienintelis žalgirietis surinkęs 2 taškų skaičių. O tuo tarpu atrodo, jog Kasparas Vetsvagars susimušė, atrodo, savo ranką ir susirietęs ten stovi. Ties tritaškio linija net negali tęsti šių rungtynių ir vietoj Vetsvagaro aikštelėje pasirodo Vitenis Lipkevičius, neilgai buvęs ant atsarginių žaidėjų suolelio. Įdomu, ar tas susimušimas, kurį patyrė Latvijas, nebus skausmingas, atrodo alkūnė. Nukentėjo epizodo metu ir dabar Viskontas meta baudų metimus ir pirmas iš šūvis yra taiklus, 40-35, abu baudos metimai taiklus, taigi Žalgirio persvara išlieka 4 taškai ir niekaip nepavyksta LKL čempionams perlaužti šių rungtynių eigos, nuo to įdomiau tik mums, visiems neutraliems krepšinio gerbėjams. Tikiuosi, jog ir jūs, visi sportotv.lt transliacijų gerbėjai, stebite šias rungtynės su didžiuliu susidomėjimu. Čia krepšinio atmosfera Utenoje tikrai puikiai ir mačas dar tik paaštrina visas emocijas. Čižauskas perdamas Lipkevičiui, šis iš toli metimas netaiklus, Jankūnas atkovojo kamuolį ir patyręs Vilkas pelno 2 taškus, Žalgirį rungtyniaujantis jau beveik 10 metų. Tai yra žaidėjas, kuris paukojo Žalgiriui bene didžiausias savo karjeros laiką ir jis tapo tikrų žalgiriečių kaulų smegenų. Pagal pelnytus taškus Žalgirio metraštyje jis lenkė vieną krepšininką po kito. O čia reikia galvoti apie takos finišą, Viskontas gudriai veržėsi arčiau krepšio, bet metimas nėra taiklus, proga nebuvo pati prasčiausia, tuomet po šio netaiklaus metimo kamuolį pavyksta išsaugoti šeimininkams, kurie pratęs ataką ir tai atakai. Visos 24 sekundės, Viskontas. Ieškosi dengusių komandos draugų, Barinovas pasiūlo savo paslaugas, metimas netaiklus ir Čižauskas su kamuoliu ramiai kontroliuoja kamuolį.
Būtent Čižauskas atliko daugiausiai perdavimų savo komandoje 5, tiesa pelnės yra tik vieną tašką. Pražanga prieš Paulių Jankūną, neleistinai Karolis Petrukonį žaidžia ir Petrukonį yra įrašoma trečioji asmeninė pražanga. Pagal pražangas Utenos komandoje pirmauja Eidži Metjusas, jis jų turi 4 ir manau, jog iki pat ketvirtojo kelnio mes jo ir neišvysime aikštelėje. Na, Virginijus Sirvydis turi ir Simono Kymantas, šis aukštaūgis nepasirodė aikštelėje šiandien. Na, nėra pats patikimiausias krepšininkas, kurio galėtų remtis Utenos Juventus strategas. Kymantas šį sezoną rungtyniauja kiek daugiau negu po 8 minutes, o toks klubas kaip Kauno Žalgiris gali pasinaudoti mažai patyrusių Žalgirio varžovų. Ir tuomet esant aikštelėje, tarkime, Kymantui, galbūt patyrę Žalgirio krepšininkai galės išnaudoti jaunystės aspekto. O čia dabar Širdas yra nustumtas į užribį ir kamuolys atiteks žalgiriečiams, tiesa tik po minutės pertraukėlės. Šį išpuolį galės surengti LKL čempionų klubas. Top Sport lažybos. m.topsport.lt Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Let me tell you something. If you took away the money, if you took away the fame, if you took away the lifestyle, and all the flash, what would you have left? Everything. Rungtynėse Garliavoje baigėsi pirmasis kelnys ir po pirmųjų 10 minučių ten rezultatas 24-23 pirmauja. LSU atletas, ten pirmaisiais smūkiais atleto komandoje griežė Vidmantas Ragauskis, surinkęs 8 taškus, 6 pridėjo Karolis Babkauskas, po 5 yra pelnę Šarūnas Vingelis ir Taurantas Tamošiūnas. Tarpu priešingoje barikadų pusėje 5 surinko Žydrūnas Kelys, po 4 yra įmetę eilė krepšininkų, Liusas Džiunieras, Paliukienas ir Andžiai Lapetas su Dariumi Gvezdausku. Tokie krepšininkai rezultatyviausi yra Litiškų gretose. Čia grįžtame į aikštelę Utenoje. Čižauskas su kamuoliu. Jankūnas Bene nesiryžta atakuoti iš toli. Renkasi kitą atakos finišą. Čižauskas reikia galvoti apie tai, kam turėtų atitekti kamuolys ir didelėmis ir kolektyvinėmis pastangomis apsiginę šeimininkai dabar jau kontroliuoja kamuolį. Viskontas gražus perdamas Metjusui ir šio metimas nėra taiklus. Metjusas šiandieną nėra tas žaidėjas, kuris galėtų įtakoti rungtynių eigą, bent jau tokie atsispindi rezultatai. Ir dar kartą apsiginau teniškiai, Metjuso vidurkis yra 10 taškų per kiekvienas rungtynės. Šiandieną amerikietis nėra pelnęs ne vieno taško, ties atkovojo 6 kamuolius. Širdas iš toli, netaiklus metimas, na, ne kartą iš toli atakuoja laisvi. Uteniškiai galbūt tokia yra vabank taktika, kurią naudoja Saulius Štombergas. Tiesa, nemanau, kad yra protinga leisti uteniškiams atakuoti iš toli. Viskontas gali per rungtynės ir įmesti ne vieną ir ne du tritaškius. Šį kartą taip bandė padaryti Širdas, bet jo taikiklis taip pat yra išsiderinęs, o čia Žalgirio ataka, kuri pasibaigė varžovų pražangą. Ir dabar dar vieną kitimą ruošia Virginijus Sirvydis. Pasirodys aikštelė 10 numeris Gintautas Matulis, jis keičia Kyrino Širdą, kuris akivaizdžiai yra nusivylęs savo pasirodymu trečiajame kelnyje, o prie baudų metimo linijos yra Mindaugas Kupšas, kuris gali turi rinkti taškus, jo kraityje 5 taškeliai, dabar ir 6, o asmeninė pražanga buvo nubaustas Aidas Viskontas, jam yra įrašyta antroji asmeninė nuobauda, Kupšas renka taškus nuo baudų metimo linijos, trūksta jo indėlio į žaidimo. Kol kas nesukelia tokios didelės grėsmės, bet prisijungia prie žalgiriečio aukštaulių klubo ir toliau priekinė linija renka žalgirių taškus. Atrodė, jog yra antroji atsigausų lyg Milaknio įsilėjimų žaidimo su tais taikliais metimais. Tačiau Milaknis tapo tuo faktoriumi, kuris sublizgėjo ir kitų neprikėlė. Viskontas su kamuoliu. Žalgirio persvara jau yra 2 ženklė, 10 taškų, Viskontas iš toli metimo staiklus, labai reikėjo šio tolimo šūvio. Ir tikėkimės, jog jis pabudins visą Utenos Juventus komandą, kuri dabar atsilieka 7 taškais, 39-46, matome vis dar įtemptą kovą.
Jankūnas perdamas aikštelėje pasirodysiam Vaidui Kairiniauskui ir Kairiniausko. Perdamas Mindaugui Kupšui ir pastarasis pagaliau pelno taškus į žaidimo, devintasis Kupšo taškas. 48-39 žalgiriečiai bando nužai žingsniukais nutolti nuo savo varžovų aikštelėje pasirodys ir Šarūnas Jasikevičius vieną po kito rotuoja žaidėjus Saulius Štombergas ieškodamas to optimalaus penketuko, kuris galėtų sukrauti apčiopiamesnę persvarą svečiams iš Kauno. Dabar ta persvara yra 9 taškai ir trečiaja pražanga yra baudžiamas Mindaugas Kupšas. Pražanga, kuri dar neleidžia šeimininkams stoti prie baudų metimo linijos. Tai yra ketvirtoji kauniečių pražanga ir per tas likusies 90 sekundžių kiekviena kita LKL čempionų nuobauda bus verčiama dviem baudų metimais. Eidži Metjusą dar kartelį keičia Karolis Petrukonis. Petrukonis su Metjusu nėra pelnė ne vieno taško ir gynyba prieš du Utenos Juventus aukšto ūgius veikia tikrai puikiai. Stanionis iš toli, jo metimas netaiklus, kas atkovos kamuolį, jis atitenka žalgiriečiams, ten dvikova tarp Stanionio, atsiprašau, tarp Petrukonio ir Kupšo laimi pastarasis žalgirietis. Kariniauskas buvęs nacionalinės krepšinio lygos Žalgirio ekipos dublerių kapitonas, dabar kontroliuoja kamuolį, jis turi įrodinėti savo vertę jau pagrindinėje Kauno Žalgirio komandoje, jis įkevičius gražus, perdamas Kariniauskui, tiesa jis buvo palindęs po krepšių per kiek aštriai ir dabar su kamuoliu Venė ir Jasikevičius atkovoja kamuolį žalgiriečiai ir jie toliau kontroliuoja šį kamuolį, negalima taip kovoti dėl kamuolio norėjau sakyti, tačiau viskas vyko pagal taisyklės ir Gintautas Matulis pademonstravo savo charakterį ir ryštą atkovoja šį kamuolį, tiksliau fiksuojamas ginčas ir pagal kamuolio eiliškumą jis atitenka Utenos Juventus ekipai, kuri pradės ketvirtąjį kėlinį gindamasi nuo Žalgirio išpuolio. Pražanga. Ir dabar Aidas Viskontas tos prie baudų metimo linijos. Dabar reikėtų išnaudoti tas pražangas, kurias fiksuoja teisėjai, kuomet žalgiriečiai prasižengė prieš Utenos Juventus ekipą pagal baudų metimo statistiką. Šiandieną pirmauja Žalgiris, kuris iš 16 baudų pataikė 13, tuo tarpu Juventus ekipa iš 15 dabar jau baudų metimų įmetė 11, taigi tas procentas kyla, jis buvo šiek tiek sugadintas per antrąjį ketvirtį, kuomet keletą baudų parametė Juventus ekipo per pirmąjį kėlinį be problemų realizavo baudų metimus. Šeimininkai, kurių gretose Nikita Brinovas pasirodo aikštelėje keičiantis Saulių Kulvietį. 41-48 toks rezultatas teka švieslentėje. Kariniauskas su kamuoliu. Jankūnas žaidžia dviese su šiuo jaunu žalgiriečiu. Jankūnui skirtas kamuolys ir kai paleidžiamas Kupšas ten bandė susispeisti prie Pauliaus Jankūno du. Juventus komandos žaidėjai pamiršo Mindaugą Kupšą, kuris galbūt nėra pats pavojingiausias Žalgirio komandos aukšto ūgis. Tiesa, kiekvienas aukštas krepšininkas pataikys, būdamas laisvas iš po krepšio ir būtent tą padaro Mindaugas Kupšas, kuriam nieko kitur nebeliko. Barinovas po ilgesnės pertraukos pelno du taškus ir komanda skiria tie patys 7 taškai ir žalgiriečiams lieka 5 sekundės šiame kelnyje. Jasikevičius užbaigs ataką pats. Veržys arčiau krepšio metimas labai netaiklus, nebe Karolio Petrukonio pagalbos ir dar kamuolį sugeba išsaugoti savo rankose Utenos Juventus. Jiems lieka viena sekundė ir viena dešimtoji. Barinovas reikia atakuoti, jo metimas iš vidurio aikštės nėra taiklus ir po 30 minučių kovos žalgiriečiai padidina savo pranašumą nuo 4 iki 7, taigi rezultatas 43-50, šeimininkai atsilieka. Susitiksime netrukus. Radio Centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Kaulų čiulpų donorystė Lietuvoje vis dar apipinta mitais, nors tai nesudėtingas ir neskausmingas būdas išgelbėti gyvybę. Visada ir man gali tau prireikti. Manau, kad jeigu tu kažkam duodi, kažkas ir tau duoda. Noriu pagituoti visus žmonės tapti donorais. Tai yra paprastas dalykas, kuris tikrai išgelbėtų kažkam gyvybę. Aš per visą savo gyvenimą nežinojau, kad taip galima lengvai padėti žmonėm. Kaulų čiulpų donorystė – paskutinė viltis pasveikti. Dovanoti gyvenimą – neįkainojama patirtis, praturtinanti ir subrandinanti. Vičių koldūnai – daug natūralaus įdaro ir itin plona tešla leis mėgautis kiekvienu kasniu.
Dabar jau ir šeimininėse pakuotėse. Grįžtume į vidurio aukštadijos perlą Utiną ir čia po trijų kelnių rezultatas 43-50, 7 taškais pirmauja svečiai iš Kauno žalgiriečiai, kurie per trečią kelnį, manyčiau, taip atrado tą žaidimo planą, jis nebuvo įvykdytas visų 100%, tačiau atsakymas į pergalę yra labai paprastas. Reikia, kad sužaistų priekinę liniją, kuri šiandieną žaidžia taip, kaip ir turėtų, tiesa, prisijungimas ir papildymas turėtų sekti ir iš antrosios grandies žalgirio mažiukų krepšininkų. Ir vienas iš jų, Artūras Milaknis, prisijungė prie savo komandos bokštų, pelnė per trečiąjį kėlinį 8 taškus ir buvo tas veiksnys, kuris padėjo žalgirio komandai šiek tiek pasistumėti į priekį ir dabar pirmauti 7 taškais. Tiesa, kiti mažiukai žalgiriečiai nežaidė taip, kaip galėtų ir dėl to nepavyko pabėgti taip toli į priekį. Visa priekinė žalgirio linija tikrai nelaimės rungtynių viena ir, žinoma, tas žalgiriečių meistriškumas gelbsti juos rungtynėse. Jasikevičius šį kartą su kamuoliu lieka 10 sekundžių iki išpuolio pabaigos ir netikslus Jasikevičius perdamas dabar leidžia Stanioniui veržtis į priekį ir ten pražanga stabdamas šis žaidėjas. Žaidė prieš Kariniauską ne kartą, šie du žaidėjai buvo susitikę praėjusį sezoną nacionalinėje krepšinio lygoje, dabar abu palytė vienu laipteliu aukščiau ir žaidžia Lietuvos krepšinio lygoje. Na, aišku, viskas Utenos Juventus komandoje laikosi priešingai negu Žalgirio situacijoje ant tų mažesnių žaidėjų jie. Veda savo komandą į priekį, kadangi nei Karolis Petrukonis, nei Eidži Metuisas, du Utenas Juventus aukštaugiai, jie nėra pelnė ne vieno taško. Ir žinoma, kuomet Virginijos Sirvydžio komandoje esantys bokštai nepelno ne vieno taškelio, turi įsijungti kiti žaidėjai. Ta sėkmingai darė Aidas Viskontas, surinkė 16 taškų, Nikita Barinovas pridėjo 14. Ir Kyronas Širdas įmetė 7. Ir šie trys banginiai dar veda savo komandą į priekį, tiesa, žalgiriečiai supranta, jog aktyvesnė gynyba prieš šiuos mažiukus gali atnešti labai saldžių vaisių rungtynėse ir tuomet pergalė bus iškovota labai lengvai. Dabar Simas Anderis Vene prisijungė prie žalgiriečių, kurie yra pelnę taškus šiuose rungtynėse. Taškų dar nėra pelnęs Kariniauskas, Dimša ir Vetsvagars. Pastarasis atrodo gavo traumelę ir trečiajame kelnėje pasirodęs ant parketo. Dabar stebi įvykius iš šalies. Šiandieną priminsiu, jog Kauno Žalgirio komandai nepadeda Robertas Javtokas, Martynas Pocius ir naudingiausias praėjusios savaitės Eurolygos žaidėjas Jesminas Denmonas. Šiems krepšininkams Saulius Štombergas leido pailsėti ir dabar remiasi kitą savo žaidėjų gvardiją, kuri kol kas kontroliuoja padėtį šiose rungtynėse ir pirmauja 9 taškų persvarą. Matulis, komandos kapitonas, kuris šiandieną yra surinkęs apskritą 0 taškų bei atkovojęs vieną kamuolį. Na, o tokiame mače su Kauno Žalgiriu turi įnešti savo indėlį kiekvienas žaidėjas. Viskontas gražus, perdamas Petrukonį, šis pagaliau pelno pirmuosius savo komandos taškus. Ir rezultatas 45-52, 7 taškų deficitas nėra toks ir mirtinas. Lieka dar visos 8 minutės bei 30 sekundžių, dar daug kas gali nutikti. Jasikevičius, su kamuoliu Jankūnas, Matulis, ar spės? Spėja, žaidžia prieš Kariniauską ir komandos kapitonas pelno 2 taškus. Jis taip pat pasižymi šiose rungtynėse, du žaidėjai iš eilės pasižymi ir iš karto matome, kaip trūktelė į priekį. Utenos Juventusas, kuomet įsilyja vienas ir kitas naujas komandos narys, reikia didelių pastangų gynyboje, polime, visur kur. Ir tik taip, žaisdami Utenos Juventus komandos krepšininkai turi šansų prieš tokią komandą kaip Kauno Žalgiris. O Žalgiris nenori dar vienos sensacijos, priminsiu, jog rungtynėse namuose su Šiauliai žalgiriečiai patyrė skaudų pralaimėjimą, pralaimėjo 1 tašku 78-79, tas mačas, čia Čižauskas 2 taškai su pražanga, Čižauskas pelno pirmuosius taškus į žaidimo. Priminsiu, jog tas mačas su Šiauliais Žalgirio arenoje tapo paskutiniu pasirodymu graikui Iliesui Zūrosui, jis nebetreniruoja komandos ir vietoj jo. Prie vyriausiojo ekipos vairo stovi Saulius Štombergas. O Čižauskas įmentis 2 taškus su pražanga, dabar gali surinkti savo ketvirtąjį tašką, įmetimos nuobaudų linijos nėra taiklus ir atkovoja kamuolį. Juventus krepšininkai gali pabandyti dar kartą sumažinti pranašumą, kuris yra išaugęs iki 7 taškų, pavyko šiame kelnyje kol kas į visus žalgiriečių taškus atsakyti savo išpuoliais, o čia Viskontas, ką išdarinėja burtininkas su kamuoliu. Ir dabar perduoda kamuolį Karoliui Petrukoniui, nežiūrėdamas, ataka iš vadovėlio srities ir
Aido Viskonto žaidimas pakelia iš savo vietų visus susirinkusius čia Utenoje. O čia pražanga Karolį Petrukonį, žinoma, ta aktyvi gynyba duoda ir nemalonių vaisių. Utenos Juventusas prasižengia trečią kartą šiame kelnyje, taigi per tas pusrečios minutės renkama trečioji komandinė pražanga ir pavojingai artėjama prie keturių pražangų ribos, kuomet po kiekvienos kitos pražangos bus metami du baudų metimai. Kol kas dar galima prasižengti vieną kartą. O paskutinė Uteniškio ataka buvo tikrai labai įspūdinga. Jankūnas. Atkovotas kamuolys ir toliau dirba užtikrintai priekinė Kauno Žalgirio komandos linija. Reikia pastiprinimo ir iš antrosios. Jasikevičius yra jos narys ir kol kas jis nėra žaidėjas aktyviai renkantis taškus polime. Du taškus tik pelnė Jasikevičius. Atkovoja dar vieną kamuolį žalgiriečiai ir toliau turi progas. Kiekvienoje atakoje Jankūnas arčiau krepšio, dar viena pražanga prieš žalgiriečius. Pagal pražangų statistiką keturias jų turi Petrukonis, tiek pat turi Eidži Metjusas. Dabar antraja pražanga yra baudžiamas Saulius Kulvietis. Taigi du Utenos Juventų žaidėjai priartėja prie olos krašto ir balansuoja ties iškritimo iš rungtynių riba. Čižauskas perdamas Jasikevičius, šis iš vidutinio nuotolio šimtus tokių metimų yra pataikęs. Jasikevičius žaisdamas tiek NBA, tiek Europos klubuose, o dabar pražanga. Kitoje aikštės pusėje yra stabdomas Aidas Viskontas. Netrukus ant parketo pasirodys ir Artūras Milaknis. Jis keičia Šarūną Jasikevičius, šis nuleista galva palieka aikštelę. Kol kas Jasikevičius rungtyniavo tik viename Lietuvos krepšinio lygos mače su Alytaus Dzūkija ir ten pasirodė puikiai, pelnęs 16 taškų. Tiesa, šiandieną mačas visiškai priešingas ir prieš aktyvesnę Utenos Juventus gynybą nesiseka taip lengvai rinkti taškų. Dabar Juventusas sumažinęs savo deficitą iki 5 taškų, gali tai toliau sėkmingai daryti. Viskontas jam neleidžiama mesti kamuolio, tą daro Kulvietis ir pataiko iš toli. 52-54, čia viskas panašu į labai įdomią rungtynių pabaigą, dar iki ketvirčio pabaigos, 6 minutės ir 35 sekundės pratesimo šiame sezone. Lietuvos krepšinio lygoje Žalgiris dar nėra žaidęs, galbūt šiandieną bus pirmas kartas. Lipkevičius atakuoja desperatiškai iš toli, metimas netaiklus, Kupšas net kovoja kamuolio. Ir žiūrėkite, kaip dirba kolektyviškai visa Utenos Juventus komanda. Vienas kaip kumštis žaidžia šeimininkai ir atkovoja kamuolį. Būtent taip ir reikia žaisti prieš LKL čempioną. Ir dabar Kauno Žalgirio ekipa turi realią grėsmę tapti ekipa besivienčio varžovus. Tiesa taip neįvyksta. Sauliaus Kulviečio antrasis šūvis iš toli nėra taiklus. Ir reikia nuraminti aistrą žalgiriečiams. Čia vietinė publika nori kraujo. O ją ramina Vytenis Čižauskas patakydamas iš toli ir rinkdamas penktąjį tašką per šį ketvirtąjį kėlinį. Šauna jaunas žalgirietis tuomet, kuomet labai reikia. Viskontas prieš Čižauską. Viskontas yra labiau patyręs šilto ir šalto matęs krepšininkas. Tiesa, Čižauskas, kad ir koks jaunas būtų, 21 metų krepšininkas jau yra paragavęs ir legionieriaus dovanos. Rungtynėvęs Ispanijoje. Viskontas vos nepraranda kamuolio. O dabar ir prarandamas kamuolys. Na taip, tiesiog ramiai žaidžia žalgiriečiai gynyboje. Polime taškų rinkti nesiseka. Kupšas, Milaknis, dar vienas tritaškis labai nuramintų čia visą vietinę fauną. Jankūnas, 10 sekundžių atakos pabaigos. Kupšas atakuoja iš vidutinio nuotolio, nekasdien tai pamatysi. Jo metimas netaiklus, o ten ant galinės linijos užlipa Vytenis Lipkevičius ir Romualdas Brazauskas prokis nepraleidė šio epizodo. Fiksuoja taisyklių pažeidimo, o dabar reklaminė minutės patraukėlė. Sport lažybos. m.topsport.lt Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Vičių koldūnai. Daug natūralaus įdaro ir itin plona tešla leis mėgautis kiekvienu kasniu. Dabar jau ir šeimininėse pakuotėse.
Ulele, čia Utenoje karšta ir atrodo, jog dabar išeidami į Utenos miestą nerastumėt ne vieno žmogaus ir ten būtų lyg vaizdelis iš apokaliptinio filmo, kadangi atrodo, jog visa Utena yra čia, Utenos sporto rūmose ir visi kaip vienas palaiko Utenos Juventus ekipą. Na, žinoma, čia yra ir Green White Boys bei Green Legion Kauno Žalgirio komandos aistruolių grupuotės, kurios palaiko savo komandą. Ji kol kas yra geresnėje situacijoje, tiesa vertinant pagal rezultato aspektą. Galbūt psichologinis pranašumas yra Utenos Juventus komandos pusėje, kurios sirgaliai šūkoja Utena, Utena, pražanga Vyteniui Lipkevičiui ir tai yra trečioji komandinė Kauno Žalgirio pražanga Lipkevičiui yra įrašoma pirmoji asmeninė nuobauda, taigi nėra pavojaus šiam žaidėjui, tiesa rinktis pražangas nederėtų esant tokiai situacijai, kuomet dar net kamuolys nėra išmestas iš užgalinės linijos, Širdas pasirodo aikštelėje. Jis pakeitė Aidą Viskontą, žaidėjas, kuris sėkmingai įsiliejo į savo komandos žaidimą, atidavė ne vieną perdamą, Barinovas. Na, geresnės progos turbūt ir negalėjo pats pagalvoti, tiesa, iš taiso bent jau pusėtinai savo klaidelę atkovojęs kamuolį po netaiklaus savo paties metimo ir dabar Širdas su kamuoliu ir vėl gali reksti savo komandai išpuolį. Širdas, Barinovas žaidžia prieš Milaknį, apeina bent jau šį krepšininką, tuomet apeiti Pauliaus Jankūno be kitų žalgiriečių gynybinės užtvaras nepavyksta. 52-57 rezultatas nesikeičia. Vienu metu ekipas skiria jau ir 3 taškai. Atrodo, jog Utenos Juventusas buvo radęs raktą, kaip reikia gintis prie žalgiriečius. Čia Milaknis bando tą raktą atšipinti ir kamuolį atkovoja. Lavrinovičius pasirodęs aikštelėje po ilgesnės pertraukos. Būtent žaisdami per priekinę liniją žalgiriečiai ir sutvarko visų savo iškilusius nesklandumus šiuose rungtynėse, na, žinoma, tai yra didžiulė kaina, kadangi pavarksta greitai aukšto ūgį, o antroji linija neįsijungia į žaidimą ir dabar kamuolį atkovoja žalgiriečiai, na, lyg ir atrodė, jog nuo Lavrinovičius rango paliko kamuolys aikštelė, tiesa, kadangi neturime rungtynių pakartojimo, negaliu tiksliai pasakyti, kaip ten buvo. Aišku, vietinė publika matė tikrai geriau, bent jau jiems taip atrodo. O žalgiriečiai dabar ramina reikalus aikštelį, jie turi 7 taškų pranašumą ir viskas presis per keletą artėjančių atakų. Vienas kitas metimas gali sužlugdyti visą Utenos Juventus komandą, dabar Jankūnas žaidžia su Milakniu ir Jankūnas pelno iš savo mėgstamo taško 2 taškus. 61-52 į priekį vėl šauno Juventus, Viskontas aikštelėje, jis smeigia 3 taškį. Tokius metimus Viskontas turi pataikyti ir tą sėkmingai daro. Viskontas yra rezultatyviausias savo komandoje, surinkęs 19 taškų, jam ant kulmų lipo Nikita Barinovas, surinkęs 14 ir toliau ne vienas kitas Juventus žaidėjas nėra surinkęs 2 ženklio taškų skaičius. Lipkevičius kaip lengvai prasiveržė pro visą Utenos Juventus komandos gynybą, ten Eidžmetisas pagalvojo, kažkas kitas turėtų jam padėti ginantis prieš Lipkevičius, tiesa tokio pagalbininko neatsirado, Lipkevičius perima kamuolį didesnėmis pastangomis, perduoda Lavrinovičiui, šis deda kamuolį iš viršaus ir niekais verčia Utenos Juventus komandos ataką, ekipas jau skiria 10 taškų ir iš karto seka minutės pertraukėlę, kurios prašo Virginijus Sirvydis. Husqvarna – pažabok laukinę gamtą. Specialūs pasiūlymai jau atstovų parduotuvėse. Kodėl aš geriu Vytautą, nes Vytautas padeda atgauti jėgas? Mineralizuokimės. Vilkyškių jogurto gėrimai – naujas ženklas, kad metas atsigaivinti. Suplak, atsuk ir gurkštelk nuotaikingų skonių jogurto gėrimų. Čia Utenoje karšta ir čia yra labai įdomu stebėti krepšinio rungtynės, kuriuose Utenos Juventus susitinka su Kauno Žalgiriu. Iš pažiūros 2 skirtingų kalibrų komandos, viena yra Eurolygos ekipa, kita yra Lietuvos krepšinio lygos klubas, rungtyniaujantis ir Baltijos krepšinio lygos pirmenybėse. Tiesa, Utenos Juventus bando kabintis į šį Eurolygos atstovą ir nagais ir dantimis. Tiesa, kol kas atrodo, jog daugiau jėgų
Ir daugiau meistriškumo turintys žalgiriečiai gali laimėti šias rungtynes, jie turi 10 taškų persvarą. Visko dar nespėkime nurašyti, Saulius Kulvietis su kamuoliu perduoda į Viskontui, kuris pataikė ne vieną tritaškį šiandien, turi 19 taškų, tiesa iš Aido Viskonto rankų. Kamuolį vogė Vytenis Čižauskas ir ramiai nurodo, ką reikėtų daryti šios atakos metu. Galime labai trumpai apžvelgti reikalus kitoje arenoje. Garliavoje sustinka vietos LSU atletas ir Alytaus Dzūkija. Ten po dviejų kelnių rezultatas 47-39. Žingsniai Kšištofui Lavrinovičiui ir dabar taip hipotetiškai galime padėlioti reikalus. Jeigu praėjusios atakos metu, pavyzdžiui, Viskontas būtų patakęs metimą, ar koks nors kitas žaidėjas būtų pelnęs taškus Utenos Juventus gretose. Ir jeigu dabar pavyktų dar kartelį užpulti krepšį, vaizdas būtų visiškai kitoks. Tiesa, dabar reikia dirbti iš naujo. Širdas imasi individualių veiksmų ir kol kas jie nėra pats prasčiausias rezultatas, bent jau išprovokuojama pražanga ir amerikietis tos prie baudų metimo linijos. Šį sezoną Kyronas Širdas renka beveik po 12 taškų ir nuo baudų metimo linijos atakuoja 74% taikumu. Ir jis yra vienas iš labiausiai klystančių savo komandoje, po 3,1 klaidos padaro šis amerikietis. Šiandieną surinkė 7 taškus ir dabar pramenantantis tokių labai įtemptų momentų, net aš nebesugebu ištarti žodžių, kokios čia yra emocijos. O Kyronas Širdas pataiko antrąjį baudos metimą ir gal pagaliau atriš liežuvį man. Šios emocijos vykstančios Utenoje. Čižauskas su kamuoliu. Utenos Juventus vargais negalai sumažino savo deficitą iki 9 taškų. Čižauskas bando viską nubraukti. Meta iš toli, metimas taiklus. Pašokinėja kamuolys ant lanko lyg ir paerzinantis visą. Utenos Juventus publika. Tiesa, 2 taškai rašomi Pauliu Jankūnui, kuris pirštų galais įrideno kamuolį krepšį ir sukrauna savo komandai 11 taškų pranašumą. Širdas bando atsakyti dar vienu metimu, na čia jau panašu į pernelyg didelę prabangą, amerikietis imasi individualių veiksmų. Virginijus Sirvydis parodo, jog reikėtų žaisti kiek kitaip, žinoma, laiko lieka labai mažai, 90 sekundžių iki ketvirtojo kelnio pabaigos ir komanda skiria jau, manau, per daug taškų. Žalgiris nėra ta komanda, kuri leistų sudeginti varžovams tokį pranašumą. Dar ir kamuolį atkovoja puolime žalgiriečiai ir viskas panašiai į pabaigą. Tuoj pradės tik sėti paskutinę minutę, Saulius Štombergas į aikštelį dar kartą išleis Vaidą Kariniauską, kuris šiandieną nėra pelnęs taškų. Jis, Vecvagaras ir Dimša yra vieninteliai krepšininkai nepasižymėję. Jankūnas iš toli smeigia. Atrodo paskutinį vinį į Utenos Juventus ekipos karstą ir žinoma, po dviejų pergalių iš eilės nesinorėtų nutraukti tos serijos, tiesa Žalgiris yra tas klubas, prieš kurį galima sakyti, jog ir planavo. Na, gal ir žiaurų taip teikti, bet ir iš tikrųjų realybė yra tokia. Vienos Juventus fanai bei klubo, manau, vadovybė tikrai galbūt ir tikėjosi slapčiausiose širdies kertelėse, jog laimės. Tiesa realybė yra tokia, jog Žalgiris rungtyniauja Eurolygoje, tu rungtyniauja LKL ir BBL ir tokį klubą yra įveikti labai sunku. Lieka žaisti 36 sekundės, na, negalime peikti Utenos Juventus komandos. Šiandieną uteniškai kovojo ir kovojo iki galo, tik rungtynių pabaigoje. Kauno Žalgiris pamatęs, jog varžovai šiek tiek atleido gynybinius gniauštus, pataikė vieną kitą metimą ir dabar šeimininkai turi 14 taškų deficitą, kurį dar gali padidinti Kšištofas Lavrinovičius iki 16. O Lavrinovičius šiandieną yra surinkęs 12 taškų ir toliau. Puikiai rungtyniauja Lietuvos krepšinio lygoje, priminsiu, jog pirmajame mače su Kauno atleto LSU krepšininkais Lavrinovičius surinko 20 taškų. Šiandieną jis jų turi 13, taigi paprasta aritmetika, beveik 17 taškų vidurkis per tas dviejas rungtynes. Jankūnas šiandieną surinko 16 taškų, bei dar atkovojo 11 kamuolių, taigi dvigubas dublis komandos kapitonui. Čia Petrukonis, gražus perdavimas. O ten laisvas Lipkevičius gauna perdavimą, deda kamuolį iš viršaus ir tai jau yra smaginimasis. Atrodo, ketvirtojo kelnio pabaigoje visiškai subyra Utenos Juventus komanda. Žinoma, labai sunku laikytis prieš tokį žvėrį kaip Kauno Žalgiris. Ir pamatęs, jog varžovai tampa nebe tokie aštrus gynyboje, žalgiriečiai perkanda jų gerklės ir pribaigė galutinai šeimininkus. Na, rezultatas galbūt tiems, kas nematys šių rungtynių, atrodys, jog Juventus pralaimėjo rungtynes.
Tiesa, Žalgiris taip pat žaidė nekaip ir tik tai rungtynių pabaigoje pradėjo rodyti kokybišką krepšinį, arba bent jau pradėjo pataikyti, Kariniauskas bando pasižymėti, Jankūnas įmeta paskutinius rungtynių taškus, Viskontas atakuoja iš labai toli, pataiko rungtynių lubas ir viskas. Šios rungtynės pasibaigė ir rezultatų 75-56 rungtynės laimi Kauno Žalgiris. Sveikiname Žalgirio fanus su pergale, iškovoja Žalgiriečiai ketvirtąjį laimėjimą LKL pirmenybėse, tuo tarpu Utenos Juventus komanda patiria dar vieną nesėkmę, tačiau neverta nusiminti visiems uteniškiams. Jie žaidė tikrai puikiai ir šias rungtynės komentavęs Rytis Kazlauskas atsisveikinu. Likite su kitomis sportotv.lt transliacijomis. Iki. Husqvarna – pažabok laukinę gamtą. Specialūs pasiūlymai jau atstovų parduotuvėse. Kodėl aš geriu Vytautą, nes Vytautas padeda atgauti jėgas. Mineralizuokite. Vilkyškių jogurto gėrimai – naujas ženklas, kad metas atsigaivinti. Suplak, atsuk ir gurkštelk nuotaikingų skonių jogurto gėrimų. Senai rodžiu.